čia, kad vėlgi nebūtų. Meluoja, išsigalvoja, išsidirbinė. Čia vat, yra kita namo pusė, kur seneliai negyveno ir jie matomai nebuvo pravedę čia elektros, nes nebuvo įrengta. Ir va čia ketvirta laido sistema. Va, žiūrėkite, eina į sieną, niekur neišeina, vienintelis variantas tas laidas tiesiai nuo. Čia labai aukštai, čia 4 metrai, nebėkit už vaizdą. Aš dar tik tai visai neseniai galiu pradėti užlipti. Vienos žiūrovės dėka. Eina į sieną, plonas laidas, trifazinė, ir neišeina į tą skirstimo dėžutę, kur yra namo sistema. Ir mes matome nuo saugiklių tokį patį plonutį laidą, paskirstytą į 2 dalis. Aš žinokit, čia ir bijau. Aš bijau valyti lysti. Aš bijau, nes man kai kalė neveikianti elektra man trenkė. Va, ketvirta laido sistema. Čia bus aišku. Jei nesusidoros, jei nenušaus, neužmuš, tai bus gražiau greitų laikų. Už tai irgi mane išreikė, išklikė. Aš nežinojau, kad tvarkytis, darytis, remontis yra blogai, nes pasirodo, suprantat, nuosavybės kažkokios atsiranda, įsivaizduojat. Pagal CK nelabai, bet pagal KGB atsiranda. Bet va, 4. laido sistema, jau siaubas kažkoks, siaubas.